Vėl Parachuskis pasirodo iš tiesilį. Iš viršaus Martynas Echodas. Triuškinantis jo dėjimas, susivedęs Rytas. Ta jau buvo galima pastebėti apšilimo metu, kuomet tik pasiėmė kamuolį. Margiris Normantas ir Mindaugas Girdžiūnas. Martynas Echodas kroviai. Nu ką, važiuojam. Kiti tur karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.